Labas vakaras visiems, su jumis eteryje Dovilas Petkus ir savaitės pokalbis. Prasidėjus karui Ukrainoje, pas mus Lietuvoje didelis klausimas kilo dėl sovietinių paminklų. Ką su jais daryti? Griauti ar palikti? Dabar diskusijos verda visoje Lietuvoje, įvairiose savivaldybėse, na ir apie šios iššūkius susijusius su sovietinė atmintim ir paminklais čia Lietuvoje mes kalbame su istoriku Seimo nariu Valdu Rakučiu. Valdai, sveiki. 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 Sveiki, Valdai. Valdai, tai galbūt ir reikėtų pradėti nuo to, kad kas apskritai yra tas paminklas. Nes dažniausiai, jeigu tu paklausi žmonių, kas tai yra paminklas, ar ne, jie tai suvokia kaip skulptūrą, kaip meno formą, meno išraišką, galbūt tam tikro laikotarpio, tačiau kad tai yra menas. Ar vis dėlto paminklas yra kažkas daugiau? Kaip jūs galvojate? Žinoma, kad kažkas daugiau. Paminklas tai yra daug savyje talpinantis daiktas. Tai yra kažkokia istorinė atmintis. Dažnai tie paminklai yra susiję su ta vieta, kur yra pastatyti. Dažnai susiję, kalbant apie sovietinius paminklus, su palaidojimai, su kapinėm kažkokiom. Tai kartais su mūšio vieta gali būti labai retas atvejis, bet būna kartais taip, kad su ta vieta kažkaip susijęs daiktas. Ir jisai turi tokius kaip ir du pagrindinius tikslus. Tai pirmas tikslas yra paminėti tuos didvyrius, kurie buvo, ir kita užduotis yra ruošti sekančią generaciją tokiem patiems žygdarbiam atlikti. Nu tai va, jisai turi tokias dvi. Ir kada mes kalbam, ką daryti su tais paminklais, tai reikia iš tikrųjų pirmiausia atsakyti, ką jisai sako. Ir tai, kur yra kalbama apie atmintį, tai žmonės žuvę kare, sakykime, tuo metu, kai yra visuotinė karo prievolė, jie nelabai ten turi pasirinkimą. Nu, ta prasme, jie nenusprendė įti, jie nesavanoriai dažniausiai. Bet jie, vat, žmonės, kuriuos sumobilizavo, nu, ir jie čia atėjo ir jie žuvo. Ir jie yra verti pagarbos, nes bet kuris kitas žmogus buvęs jų vietoj, iš esmės išgyventų tą patį. Ir dėl to yra toksai jau, sakykime, nuo 19 amžiaus tokia nerašyta taisyklė, kad karių kapinės yra šventas daiktas, ne? Vat kapinės konkrečiai. Su paminklais čia situacija yra truputėlį kitokia, todėl kad tie paminklai, jie dažniausiai yra pastatyti jau gerokai po karo. Ir jie atlieka ne tik tai tą atminties funkciją, bet taip pat ir kažkokią tai ideologinę, propagandinę, valstybinę, nu kažkokią ateities. Turite minėti programavimą to visuomenės. Programavimą, jo. Ir jie, nu tai, kaip sakyti, jeigu jie yra pastatyti kaip nors kukliai, reiškia, tai jie dažnai ir išlieka ilgai, niekam jie ten neužkliūna, nustovi toks daiktas, tenai nesvarbu, kad ten kokie simboliai ant jo yra, nu bet jisai ten karių kapinėse stovi ir viskas gerai. Bet jeigu jisai, pavyzdžiui, dominuojančiai erdvėj. Nu, vat kažkur tai miesto centre, vat kaip Palangoj, priešais bažnyčią. Nu, ir visi vaikšto, reiškia, ir vat toks centrinis daiktas. Ir ką jisai sako? Nu, tai tada problema. Nu, tai jisai kaip ir kaip kapinės jis turėtų stovėti, bet kaip... Bet tos kapinės vis dėlto jos, kaip sakyt, pagal tą sovietinį principą, jos pas mus miesto centruose praktiškai, ar ne, kaip atsimint, pavyzdžiui, Klaipėdos skulptūrų parke, kur irgi yra, na, kaip ir kapinės, ar ne, ir būtent ta dilema turbūt dabar yra tokia. Aštriausia, kad tai yra palaidojimo vieta, tačiau šalia jo stovi, na, tokie grinai sovietiniai militariniai simboliai, kurie, kaip jūs sakėt, programuoja. Tai čia yra va, ta diskusija, kaip vis dėlto išmintingiausia pasielgti su ta vieta, kur yra laidojimo vieta, bet ji yra viešumoje ir miesto centruose. Kaip jūs galvojat, kaip čia išmintingiausiai dalykti su tais paminklais? O čia, žinokit, yra visas, kaip sakant, mokslas, kaip tą reikia padaryti. Visų pirma, reikia individualiai žiūrėti kiekvieną konkretų atvejį. Čia tokios bendros gairės galėtų būti, bet realiai reikia žiūrėti, kaip tas iš tikrųjų atrodo. Visų pirma, na, tokių keletą atramos punktų, jeigu taip galima pasakyti. Tai pirmiausia, pažiūrėti, o kaip sovietai žiūrėjo į patys į kitus palaidojimus ir kitas kapines. Nu tai pažiūrėkime, nu tai pirmo pasaulinio karo, reiškia, kompleksai yra pastatyti ten 26-27 maždaug metais ir vėlesniais metais. Ir jeigu jie nuo šalioj vietoj, tai taip principai ir stovi. Nu ten niekas jų ten per daug nejudino. Nu ten nebent kokia vietinė valdžia, ar ten kažkokie atskiri vandalai sugalvojo, ką nors padaryti, tai jie ten nugriovė, bet jie ten kur nors stovi. Kartais apžėlė, neprižiūrėti, bet jų ten tyčia niekas labai negriaudo. Nu vis tiek karių kapinės. Ir taip žiūrėjo. Bet, pavyzdžiui, tose dominuojančiose erdvėse, tai tų kapinių net neliko. Na, sakykime, Kaune labai svarbus kompleksas buvo miesto kapinėse, kas dabar Ramybės parkas yra, ir ten, iškai, tiesiog nu, centre prie pagrindinės gatvės būtų didžiulis monumentas. Sugriojo iš karto. Negali čia būti kažkokių vokiškų militaristinių ženklų.
Nu tai va, tai jie taip elgiasi. Dabar, sakykime, žinoma, paminklus dažniausiai stato laimėtojai, bet paprastai nu, palieka vietos ir tiem priešam. Nu, tai, pavyzdžiui, pirmo pasaulinio karo kapinėse yra nemažai palaidotų toks tipiškas užrašas Unbekannten Russen. Nežinomas rusas. Nu, tai jisai ten kokio ligoniai turbūt numirė, ten nespėjo vardo pavardės, žinot, kartais ir pavardė būna užrašyta. Retai, dažniausiai nežino. Bet jie rodo iš karto tą pagarbą, žuvęs priešas, nebe priešas, tokia, žinot, karinė kultūra kažkokia tame yra. Nu, tai pas nesumatę su vietinių karių kapinėse nežinomas vokiečių kareivis. Nėra tokio daikto, jie priešai, fašistai, blogiečiai. Galbūt jie ir nusipelnė tokio vertinimo, bet kokiu atveju, nu kažkaip, nu kiek mes turim kapinių skirtų antro pasaulinio karo vokiečiam. Nelygybė, žodžiu, ne? Nu, tai reiškia, jie patys tos pagarbos nerodė. Nu tai, žinot, ten tie vokiečių kariavimo metodai toj Sovietų Sąjungai, nu pakankamai baisus irgi buvo. Čia reikia suprasti ir tą priešiškumą. Pavyzdžiui, pirmo pasaulinio karo priešiškumo realiai tokio geležinio nėra. Kariai netgi turi pagarbą, kiek man teko skaityti vokiškų knygų apie rusų belaisvį, ko geriausiai atsiliepė. Nu, šaunus visai žmonės, nu, karo belaisvį. Ir ten jų niekas ten badu nemarino, nu, tik, kad pati Vokietija badavo. Nu, tai visiems ten teko to vargo. Ne? Bet toks pošis visai iš principo kitoks. O čia, reiškia, jau taip ideologizuotas, priešiškas. Tai tada, kada taip matai, kad taip elgiasi. Pavyzdžiui, Sovietų Sąjunga visiškai nesirūpino pirmo pasaulinio karo kapais Rusijos. Tarsi tai ne jų būtų. Imperialistinis karas. Tai tada supranti, kad irgi selektyviai tos dalykus žiūrėjo. Nu, tai, tai panašiai matyti ir mes turėtume žiūrėti. Nu, nėra jie mūsų ten priešai, antram pasauliniam kare mes nebuvom vokiečių sąjungininkais. Nu, gal išskyrus atskirus epizodus, ten 44 metais ten formavosi keli ten pulkai, tai vietinė rinktinė ten formavosi. Nu, tokių. Bet iš esmės mes tokį išlaikėm, sakyčiau, vokiečiam palankų neutralitetą, kaip lietuvių tauta. Aš nekalbu apie žydus, jie turi kitą visai sistemą. Tai mes va šitoje vietoje tada turime suprasti, kad nu, mes neturime jau naikinti tos kapus ar ten kažkaip Jozus Marija apsaugok viešpatį. Jokių būdų, nes tai sukels tik priešiškumą ir žmonių labai didelį. Tai jos reikia išlaikyti. Bet aš labai palaikyčiau tą idėją, kad iš dominuojančių erdvių tos paminklus reikėtų arba patraukti, arba juos reikėtų kažkokiu būdu, nu, kad jie taip nedominuotų. Yra, žinot, ir architektūrinių visokių sprendimų kartais. Ir tada gal va taip ir išspręsta reikalo. Bet yra... turbūt aš kaip suprantu dabar, tas toks aštriausias klausimas yra, ar reikėtų išimti tam tikrus militarizuotus elementus šalia tų kapinių kompleksų. Ar mes turėtumėm apskritai galbūt kažkaip panaikinti tą erdvę ir, pavyzdžiui, perlaidyti kažkokiose na, bendrose kapinėse ar laidojimo vietose galbūt. Tai kuris tas sprendimas toks dabar ir viena vertus iš apsidai iš miesto centrų galbūt iškeldint kapines, kas buvo padaryta sovietmečiu ir kas šiaip nelabai įprasta pas mus, čia tokia irgi gan rusiška ar sovietinė tvarka. Kaip vis dėlto, ar visiškai reikėtų panaikinti tenai jų buvimą ir tarkim tiesiog perkelti į kitą vietą ir tas pačias kapines, ar tik tai tam tikrus elementus, jūs sakot, reikėtų išimti ir aš pakanka. Manau, kad tas perkelimas jisai bus susijęs su įvairiais problemų. Ir vat, galiu pailistruoti iš Kauno karių kapinių. Labai konkreti problema. Ten buvo kaip tik reiškia vykdoma kažkokia, nežinau, ką ten įtiesia, elektros linija, ką ten ir buvo archeologiniai tyrimai. Ir ten, kur stovi tas sovietinis paminklas, tai pasirodo, jisai stovi ant vokiečių kapų. Nu, tiesiog nepasivargino žmonės, dominuojant erdvė, ten paėmė ir padarė, reiškia, kur ten tie palaidojimai yra ir palaidojimų tų sovietų karių, bet jie ten net nepasivargino, reiškia, su desantininkų uniformomis, tai šalmais. Nu, va, tai tokie dalykai. Nu, ten nežinau, ar su šalmais, ar su kitais elementais. Tai čia, kada tokius dalykus judinė, tai čia tada daug, nu, ta prasme, tai yra toks skausmingas problema. Geriausiai būtų jų nejudint. Kita vertus, ten žemės nusavybės klausimai dar yra visokie, reiškia, ten iškelsi, tai kaip ten yra, tai ten kai kur gal kažkas yra investuota, tai vienu žodžiu, tengi nesenai atnaujintos tos kapinės, tai ką mes jas paskui iš naujo turim daryti. Nu, ta prasme, tokių yra daug klausimų. Aš sakyčiau, palikti tuos palaidojimus, kaip jie yra, su tais visais užrašais, o ten tų militarizuotų ženklų, nu tai ką, ten tie kariai dažniausiai ten su kažkokiais tokiais dalykais. Aišku, jie ten vėliavos visokios ten dominuoja ir ten kokie nors šalmai su rudonom nustokai. O kokie nors lentelė, pavyzdžiui, neišspręstų? Kaip pavyzdžiui, paaiškinimas palikti, nes dar vienas iš variantų yra apsidai viską palikti kaip buvo, tik tai pastatyti kokį nors informacinį ženklą,
kuris sakytų, na, ten tam tikrame laikotarpyje vat, buvo taip ir taip, ir čia maždaug, na, bet Lietuvos, ar ne, pavyzdžiui, pozicija yra kitokia. Ar tai spręstų tą situaciją, ar vis dėlto reikėtų tos paminklus geriau traukti? Šiaip lentelės yra labai geras sprendimas, nes yra tokia tipiškai sovietiniai kariuomeniai yra viena problema. Absoliučiai neinformatyvios kapinės. Vat pateiksiu pavyzdį. Vat jeigu vokiečių kapai pirmo pasaulinio karo, kas yra užrašyta ant kryžiuko? Tie kryžiukai, sakau, čia jie po karo pastatyti, nes pradžioje mediniai buvo. Bet vat, tai yra karinis laipsnis, vardas pavardė, karinis dalinys ir žuvimo laikas. Tikslus, dienos tikslumu. Nu tai, kada turi tokią informaciją, tu gali beveik ir atsekti, kas čia vyko, kurią dieną ir kodėl jis čia palaidotas, kuris čia, ta prasme, jie kalba tos kapinės. O toks lakoniškas užrašas, bet tu, jeigu juos, aišku, jų ten ne visi išlikė, jau ten tik pavieniai, bet vis tiek. Tai sovietų iš vis neinformatyvi. Nei kelintais metus parašydavo dažniausiai tuos, kurie palaidoti po karo, nes neužmirškim, kad tose kapinėse laidoto dar yra vėliau dažnai. Tai yra laidoti tie, kurie kariavo su Lietuvos partizanais arba buvo kokiam kariniam daliny ir ten numirė. Nu, reiškia, yra tokių ir yra ten tų stribų netgi palaidot. Čia reikia suprasti sudėtingumą to viso reikalo, nes to garbinga vieta, reiškia, šalia didžiojo tėvynės karo ten veteranų, kaip jie sakytų. Tai va, tai aš manyčiau, kad čia reikia ta lentelė, jinai galėtų nu, visų pirma pasakyti, o kodėl tie žmonės čia palaidoti? Kas čia buvo per operaciją ir koks čia mūšis vyko? Nes nieko tokio nėra. Ir mums atrodo dabar šiandien tai gal nelabai svarbu, bet iš tikrųjų tai įdomu yra ir svarbu. Tai ta lentelė, arba ten, žinot, kai dabar su QR kodais ten daro, tai galėtų būti tos kapinės, nu, tokia vieta, kur galėtum istorinę pamoką kažkokią. Va čia vyko toks tai karas, tos karas iškečia, turėjo įtakos ten mūsų traukėsi žmonės dėl to, ten kažkas pateko į nelaisę, kažkas ten gyventojai nukentėjo. Nu, tas karas tai vyko, antras ir pirmas, abu du stipriai vyko. Gal ne vienodai paveikė Lietuvos atskiras regionus, bet, sakykime, kokių Šiaulių neliko per pirmą pasaulį. Tai aš labai už tai, kad tos kapinės pasidarytų informatyvios. Ir ta lentelė, jinai galėtų būti kažkoks trumpas lakoniškas užrašas, kurį gali visi perskaityti. To per QR kodą tu gali net keliom skirtingom kalbom, reiškia, maždaug nu, pasakyti, kas čia yra, kokie čia žmonės žuvo, kuriais metais. Nes, pavyzdžiui, sovietų kapuose labai dažnai 41-44 sumalti krūvą. Ir net nežinai iš tikrųjų, kurio čia karo ir kurie čia žuvė, reiškia, tai o tuo tarpu tai kažkaip tai svarbu, bent jau bus po kiek metų. Tai aš už tai už lentelės, aš būčiau už lentelės. Bet sakau, kodėl individualus sprendimas? Nu, kai kurias figūras reikia patraukti. Nu, jeigu jos dominuoja iš viso miestelio gyvenime, nu, tai gal nėra čia tas dominuojantis įvykis to miestelio istorijoje, gal buvo daug svarbesnių dalykų. Tai va čia reikėtų kartais žiūrėti, motyvuoti ir, sakykime, tos kultūros paveldo komisijos, ar jas ten atstovaujantis kažkokie kiti dabar dariniai, nu, jos turėtų priimti individualius sprendimus. Tai ten, sakykime, jeigu tas ir ta vat meninė vertė, kuriuo sakot, kai kurie paminklai yra tikrai meno šedevrai, nors jie priskirtini tam tikram dalykui, nu, bet jie yra gražūs, reiškiasi tenai. Kartais net universalus gali būti, netgi gali jokių ženklų ant jų nebūti. Nu, kiti su ženklais. Nu, tai tada va taip individualiai priimti sprendimą ir juos kur nors perkelti. Bet aš labai būčiau prieš, kad juos naikinti iš principo. Mm-hmm. Nu, ne. O individualiai, kai sakot, jūs turite minį, ar čia turi būti kažkokios kaip kultūros ministerijos ir ekspertų sprendimas, ar tai turi būti tos na, bendruomenės, kur, pavyzdžiui, jis stovi. Nes kaip mes žinom, dabar na, jau yra prasidėję ar tam tikri griovimai, ar perdažymai tų paminklų ir kai kur net tose miesteliuose žmonės, na, jie yra galbūt ir prisirišę netgi prie tam tikrų simbolių ir jie, na, toks gyvenvietė yra toks susipriešinimas, pyktis dėl to, ar čia vis dėlto Lietuva turėtų kažkaip, na, priimti iš viršaus tokį politinį sprendimą principingą, kad ne, mes tokius dalykus principingai traukiam, ar čia turi būti palikta absoliučiai to seniūnijos rajonų sprendimą. Čia pats blogiausias variantas. Nes jeigu mes paliksim savygai, tai mes turėsime labai blogų sprendimų. Tai yra, na, žmonės net neįsigilino, kas čia yra. Ten sugriovė, sudaužė, pasidarė piarą, reiškia, supriešino gyventojus ir taip toliau. Taip, tai mes nesam barbarų tauta. Tai pirmiausia, reikia tą dalyką ir net jeigu ten sovietų kariuomenė gal kai kuriais atvejais ir barbariškai pasielgė, nu, pavyzdys, va, Turmante yra vokiečių karių kapinės, ten stovi paminklinis akmuo, kuriame buvo užrašyta, kad čia didvyriai žuvė ten tokiam ir tokiam, nu, ten viskas buvo. Tai nu, tas nukalta ir uždėti kažkokie rusiški ženklai, nu, sovieti. Nu, tai čia yra pas blogiausias dalykas, išniekinimas kapų. Tai aš manau, kad mes turėtume nepalikti varšiams savivaldybėms spręsti, bet turėtų prie kultūros paveldo sukurta kokia tai komisija,
kuri turėtų kažkokios kompetencijos pasakyti ir meninę tą prasmę nustatytų ir ten. Ir tada galėtų ją peržiūrėti. Ar tai ten atsižvelgti, reiškia, į meninę vertę ir palikti jį, ar jį ten perkelti, ar ten kažkaip tai. Vien žodžiu, tos sprendimus reikia labai individualiai žiūrėti, nes yra dar daug ženklų, kurie nesusiję su kapinėm. Mhm. Ir, na, pavyzdys Kelmė yra toks keturiem tankistam paminklo. Nu, tai dabar va ten paprašė ten vietinė savivaldybė truputį pagelbė, tai ten dabar mes žiūrim, reiškia, ar ten tie tankistai ten su ta vieta susiję kažkaip, tai kuri ten pastatytas tokiam parkelį. Ar tai yra tiesiog, nu, tiesiog simbolis. Tai jeigu jisai simbolis, tai tada gal ten galime tas kapines kažkokias pervežti ir taip toliau. Gal naikinti irgi nereikia, gal yra kažkokia ten istorija, kuri yra svarbi. Arba, sakykime, dar vat pavyzdys, čia sakyčiau, geras labai pavyzdys, kada prie Kaišiadorių įvažiuojant iš pietų pusės nuo autostrados stovėdavo toksai kaip obeliskas. Tas obeliskas iš tikrųjų buvo keliarodis rodantis žuvusių sovietų aktyvistų palaidimų vietą. Ten tie aktyvistai tikrai nebuvo labai geri čia, net ne kariai, o tie žmonės ten kunigą nužudė dar kažką čia 41 metais. Tai, nu tai gerai, nu, bet jau ten nėra, jos jau perkeliai karių kapinės. Nu tai ten, bet irgi užtruko laiko, iki ten galų galia ten tokiose diskusijose buvo pasiektas suvokimas, kad jau ten raidė senai buvo nukaltos. Tik stovėjo toks betoninis, gelžbetoninis toks konstruktyvas. Nu tai paskui, nu nesenai. Nu teisingai padarė, jis nieko nebereiškia. Jis jau nieko neatstovauja, jokios ten minties jis jau nebeturi. Ir tokiu būdu jį galima ten iš tikrųjų sunaikinti, nes jis jau ir ten jau toks, nu, kaip sakyti, toks stobrys. Bet ir yra daugiau tokių vat, visokių dalykų. Tai aš sakyčiau, ta komisija, jinai galėtų nagrinėti ir tada po truputį tos dalykus daryti ir tada gal ten perkelsim, sutvarkysim, kažką uždengsim, gal ten kažkokios tai atsiras kažkokios tai ten uždangos arba ten atsiras tos, kaip jūs sakot, lentelės kai kur. Ir ten bus gerai viskas paaiškinta, kas čia kariavo, kiek žmonių žuvo. Nes mes turim išlaikyti tą pagrindinę idėją, kad žuvę kariai jie jau nebėra priešai. Ir tokiu būdu, reiškia, jau reikia juos tenai, tegu ten tie giminės tenai ir taip toliau. Taip tą kultūrą reikia truputėlį palaikyti, kad tas vajus nepadarytų mus barbarais. Jo, bet būtent, Valdai, kalbant apie tą, na, vajų, apie kurį kalbėjo šį perspėjo ir pas kultūros ministras, kad, na, mes čia aptariam paminklus, tarkim, bet yra ir, kaip minėjot, ir kitų ženklų, ir galbūt pastatų, vat, pasirodo ir įvairių pasiūlymų, kad, tarkim, reikėtų nugriauti Vilniaus oro uostą, nes fasade yra tam tikrų elementų. Apskritai kalbame ne tik apie paminklus, tačiau ir apie pastatus statytus sovietmečiu, kad juos galbūt reikėtų nugriauti, juos atsisakyti ir panašiai. Kur čia reikia brėžti ribą ir apskritai, ar mums čia problema, vat, kai mes diskutuojame, yra paminklai konkrečiai, ar vis dėlto yra kur kas platesnė ta problema ir su ją reikėtų kažkaip dorotis, kaip jūs čia galvojate? Nu, matot, čia keletas tokių pavyzdžių. Aš vat, gyvenu Kaune prie Aleksoto tiltą. Ir ten buvo daryta tokia rekonstrukcija jau mūsų Respublikos laikais ir ten toks labai keistas sprendimas. Iškia, tie, na, sakykime, rankturiai, kurie buvo, nu, tie tos tvarelės apsauginės, kurios buvo ant tilto, jos tokiam žvaigždėm buvo. Tai jas visas nuėmė, padarė visas naujas, o ten pakeliamo tilto tų reiškia, tokių pilastrais, turbūt jie vadinasi, reiškia. Ten buvo LTSR ir TSRS tie herbai. Ir ten komisija nutarė, kad tie herbai ten turi likti, nes jų išimt neišeina, nes ten konstruktyvo kažkaip dalis. Nu ir tegu jie būna. Nu, tai mane tas labai žeisdavo. Nu, kaip, ko čia tie herbai? Nu, tai čia yra būtent tai, kas neturi būti dominuojančiai erdvėj kažkokios tai. Tai va, ir tada paskui ten rado labai puikų sprendimą, jis tiesiog uždengė. Jie ten tebėra, bet jie ir uždengti. Ir akių nebado, reiškia, nieko jie ten nesugriovė, spalvos suderintos, viskas tvarkoja. Ir dabar va, portalą kaip tik ten irgi tokį, reiškia, gale tilto dabar tvarko, jau žiūriu, tų žvaigždžių ten neliko, bet yra va, išlaikytos tos visos tokios architektūrinės lipdiniai ten kažkokie. Visai gerai ten, sakyčiau, išspręsta. Tai turbūt to keliu reikia ir eit. Ir tada mes nesugriaunam tų pastatų, nepadarom jos kažkokiam pamėkliam, reiškia, bet tų simbolių ten gali nelikti. Nu, kaip ir nacionalsocialistinių ženklų nėra ten. Išskyrus gal kažkur tai ten, visai užkampiniai vietoj. Nes jie turi tą ideologinę auklėjimą ir reikšmę ir tokiu būdu, aš manau, va, tokiu individualiu prieimu. Tai ir nelabai ten,
įžeisi kažką ir nesugriausi to pastato ir jisai toliau ten kalbės, bet jie neturi tie ženklai dominuoti, nes jie sako, kad mes stipresni už jūs, mes vis tiek jūs perkinsim. Mhm. O Valdai, dar kalbant ir tęsiant toliau apie tą vajaus temą, tam tikrą prasme yra na, ir nuogastaujančių žmonių, kad kai prasideda na, toks banga, toks griuvimo vajus, mes turėjom ir tokių ir kitokių atvejų Lietuvoje, kur tarkim diskutavome apie sovietinius paminklus, jie laipsniškai iškeliaudo iš mūsų erdvių, bet tačiau taip pat po tokių naikinimo vajum patekdavo ir, pavyzdžiui, Birželio sukilimo dalyviams skirtos kai kurios atminimo lentos, mes turėjom ir su Noreikos lenta, ar ne, klausimą, ir Škirpos alėjos problema Vilniuje, tai ar tiesiog po šitų vajumi, na, vis dėlto ir, kaip sakyt, kovojant prieš tą sovietinį paveldą, mes neperėsim į tokį, kur mes apskritai naikinsim bet kokį, ar tai su antrojo pasaulinio, ar tai kažkiek nevienareikšmiškai vertinama paveldą, apskritai išluosime viską ir nesugebėsime tada turėti nieko, dėl ko galim susitarti istorijai. Nu tai už tas betodariškas vajus, vat jisai turi tokius teigiamus dalykus. Ir ypatingai blogai, kada pirma daroma, paskui galvojama. Va čia yra pas blogiausias dalykas. Ir kas atsitiko Vilniuje, tai jisai supriešinta labai visuomenė už tai, kad tos naikinamos tos lentelės, atsižvelgiant ten į kažkieno nuomonės, nei tenai normaliai kažkam priimus kažkokį nutarimą, bet tiesiog vat, imam ir greunam. Tai čia pas blogiausias dalykas, linčo teismas, reiškia, minios kerštas ar kas tik nori, reiškia, tai tas neturi tai būti. Tai aš manau, kad čia šitoj vietoj mes turim labai aiškiai suprasti, kad ypatingai taikos metu spręsti apie žmonės, kurie buvo kare, yra pakankamai pavojinga, nes tu tada pradedi vertinti pagal šiandieninę būseną, kur yra visiškai kitaip. Mes dabar Ukrainai matom tą karą, nu tai ką jie dabar ten turi, ten jie tikrai greuna tos paminklus sovietinius ir teisingai daro. Už tai, kad juos tie žmonės, kurie kaip ir deklaravo savo ryšį su ta sovietija, reiškia dabar juos tiesiog žudo. Tai žmogus karo metu jisai ten nevinioja į vatą ir nevinios niekada. Už tai, kad reiškia jisai jam labai aišku, kas čia yra svetimi ženklai. Tai pas jos Gileninai dar stovėjo. Nu, tai dabar jau nustojo stovėti. Reiškia. Tai va čia yra tokie dalykai, kurie yra taip jau būna karo metu ir kitaip nebus. Ir todėl, reiškia, mes šitoj vietoj turim suprasti. Bet kalbant apie tas visas lenteles, o tas tokias jau mūsų laikais pastatytas, nu, tai mano supratimu, tas kelias, kuris buvo pasirinktas, toksai, na, tiesiog jėgos būdas, jisai labai negerai paveikė. Tikrai labai negerai paveikė ir supriešino visuomenę. Ir iš viso pradėjo, kilo klausimai, kas čia sprendžia, reiškiasi, ir kodėl čia taip. Tai aš manau, kad mes turime šitą atskirtos dalykus. Čia sovietinis yra paveldas, o čia vis tik yra jau šių laikų vertinimai ir mes negalim visko statyti vieną vietą. Dar vienas argumentas, toksai gal švelkinantis tokį palaikymą iš esmės to griovimo vajos ar kaip sakyt, peržiūrėjimo. Tai mes kažkur turėsim papasakoti jaunai kartai, kas yra tas sovietizmas. Aiškia, tai tas irgi yra svarbu. Nes, kaip čia pasakė toks mano labai mėgstamas autorius Teodoras Reingardas, geriausias vaistas nuo bolševizmo yra pas bolševizmas. Net reiškia, kada tu gali prie tų simbolių papasakot kažką, tai kaip kodėl čia tas, ką tai reiškia, kaip buvo sukurtos tos konstrukcijos, tai visko nereikia naikinti, nes kažkada tai galbūt tai bus labai įdomu ir dabar, pažiūrėjau, kokie vokiečių turistam, jiems labai patinka ortodoksų bažnyčios, ne, va, cerkis, tiem įdomu, dėl įvairių priežasčių. Tai aš dėl to sakyčiau, kad reikia va tokio individualaus sprendimo, kai ką reikia iš tikrųjų patraukti, pervežti. Kai kas gal neturi ten jokios labai didelės reikšmės. Gal ten tik tai toks... Bet yra, pavyzdžiui, tokių vat, keistų dalykų. Vat, pavyzdžiui, Ukmergėj stovi toks keistas paminklas, iš esmės ten tarybų valdžios kūrėjams. Mhm. Gan dominuojančiai ir dviejai. Nu ir stovi jisai, reiškia, tenai. Ir su tom vėliavom ten stovi. Ten nėra labai ryškių tų simbolių. Tai ten kartais, nu jis tik neakcentuojamas, tai tarsi viskas ten su jo tvarkoje. Nu, nėra ten visai tvarkoje. Tai ten yra va, tikrai liūdintis apie ten lietuvių komunistų ryškę veiklą, va, toks paminklas yra, jis to visai mieste. Tai aš manau, kad kartais gal jisai neturėjo būti tokiai dominuojančiai erdvėjai. Mhm. Nes ten gali kaip nors miglotai paaiškinti, kaip ten, nu kaip Kaune yra partizanų gatvė, nu, tai jinai liko partizanų. Reikšmė visiškai priešinga, bet gatvė toliau taip vadinasi. Nu, visą laiką jie buvo partizanai. Mhm. Tai va, tai čia...
čia yra tokių dalykų, kur, kur nu, tu negali taip greitai nuspręsti, bet, bet žingsnis po žingsnio gali atrasti sprendimą ir, ir tada po truputėlį keisti tą, tą aplinką, nes negali tu gyventi toj praeitoje epochoje. O Valdai, dar kalbant apie ženklų prasme ir jų draudimus, pavyzdžiui, Lietuvoje, ar ne, mes, na, tarkim, turėjom dabar naujus Seimo sprendimus, kuomet buvo uždrausta Georgijaus juostelė, ten kita simbolika, kuris susijusi su karu Ukrainoje. Tačiau irgi yra klausimas, kiek ir kokių simbolių apsidai reikia uždraudinėti, o gal iš vis, iš vis nieko nereikėtų draust. Mes kaip dabar žinome, kad tarkim, na, yra draudžiamas ir tų totalitarinių simbolių simbolika, ar ne, ji yra draudžiama Lietuvoje. Tačiau kiti sako, o kodėl iš vis yra tokie draudimai? Galbūt reikėtų visiems leisti nešioti, ką jie nori. Galbūt mes tiesiog švieskime žmonės, kad jie žinotų, suprastų. Tačiau kam tada simbolius drausti? Kaip yra su tas simbolikos draudimo? Kodėl čia Seimas, tarkim, galvoja, kad tai yra reikalinga. Kada tas simbolis tampa istorija, jis jau nieko nebetrūkto. Bet yra laikas, kada jis nėra dar praeitis, kada jį kažkokia gyventojų grupė vis dar naudoja, senų paspą. Dabar įsivaizduokit, vaikščiotų Vokietijos gatvėmis kokie nors nacional socialistų ten tų rudmarškinių būriai tenai su kokiam svastikam. Neįmanomas dalykas, ne? Tai iš karto nu, taip negali tai būti. Nu, reiškia, negali būti, dar negali. Bet galbūt praėjus kokiam ten 50 metų, kokioj nors rekonstrukcijoje ten tie rudmarškiniai kokie tai lakstys. Ne, nu, kaip kad Vermachto kareiviai ten kokios rekonstrukcijose ten su visais ženklais jie ten laksto ir, ir niekam tai netrukdo, ne, nes tai yra istorinė rekonstrukcija. Tai čia yra tokie, čia ne tik yra kažkokių taisyklių klausimas, bet ir yra gyvosios istorinės atminties klausimas. Jeigu tai dar nėra istorija, nu, tai tada, tada gerai nebus su tai ženklais, nes jie reiškia, ženklai labai daug reiškia. Jie žmogaus tapatybės dalis ir dėl to mes kartais priversti su jais kovoti. Nu, pavyzdžiui, tos Georgijos juostelės, kurias jūs paminėjot. Šiaip iš principo šitas ženklas jisai yra atsiradęs iš Švento Georgijaus ordino, kuris Šventas Georgijus arba Jurgis lietuviškai iš tikrųjų būtų, tai yra, na, yra Maskvos senasis herbas. Tai Rusijos valstybės kilmėje, nu to, to Maskvos valstybės, tai buvo tas ženklas. Ir jis ir yra ant dabartinio valstybinio herbo, reiškia, pažiūrėtas dvigalvis erelis ir per vidurį kabo tas Šventas Jurgis. Tai tas, tas simbolis, jisai ten 18 amžiuje, reiškia, tapo jau labai akivaizdžių tokių, tokių dalykų ir, ir, ir paskui ten 19 amžiuje, tai ten, ten tas Georgijaus, reiškia, tas ženklas, kuris suteikiamas tik tai karo veiksmuose žuvusiems žmonėms. Nu, tai jisai turi tokią jau jiems labai didelę reikšmę, nes tai, tai ne tas ordinas, kurį kažkas dalino ten, kaip kam supiešė, bet už tokius labai konkrečius dalykus. Na ir netgi vėliau sovietmečio antro pasaulinio karo metais gražino tas jos teles. Georgijus tik tai. Nors tai buvo imperinis simbolis, ar ne? Ir išlygęs tai jau, imperija jau Jurgio švento ten nebuvo, bet tos jos telės buvo, nes jiems reikėjo kariauti su vokiečiais, jiems reikėjo motyvo žmonės ir jie labai sėkmingai panaudojo ten. Antpečiai cariniai grįžo ten dar tokių, ne, yra tokių dalykų, ką jie ten gražino. Tai, tai va, ir jie paskui, kadangi jiems reikėjo sujungti Rusijos imperiją su, su Sovietija, tai jie tada, reiškia, čia jau nežinau, kas čia Putinas ar jo ideologų darbas, kad jie, reiškia, nusprendė, kad tai yra jungiantis ženklas. Nu, ir dėl to jisai taip išpopuliarėjo. Ir kaip ir būtų viskas su jo gerai, aš visiškai nematyčiau tame problemos. Bet problema yra tame, kad jie, iš esmės, šitas ženklas tampa naujojo rusų imperializmo simboliu. Ir jis yra naudojamas, iš esmės, paspartinti jų tom imperiniam ambicijom. O kadangi, reiškia, dar tenai kokie nors atvažiavę karo veteranai ten pagerbti, ten gegužės 9, kokių kapinių sako, nieko, nieko, toj mes grįšim, tai jau dar, tai jau nepraeitis, reiškia, tai jau yra akivaizdus. Klaipėdoje sakydavo, kad lietuviai yra nedėkingi, nes mes gražinom Klaipėdą jiems, o jas, tai neteina padėti gėlių prie kapo ir skulptūrų. Nu tai taip. Tai, irgi, irgi Georgijos juostelė buvo jungiantis elementas jo. Dalyvis. Tai. Nu tai dabar natūralu, kad reiškia, kadangi tai yra nu, iš esmės labai priešiškas naratyvas mūsų dabartiniam gyvenimui ir keliam ten teritorinio vientisumo problemas kažkokias, nu tai natūralu, kad mes negalim toleruoti. Ir ten tie, kurie važinėja su tom juostelėm, jie ten, jeigu nebus uždrausti, tai turės problemų su piliečiais, kurie nuspręs išsiaiškinti paprastesnių būdų su jais, ne, ir taip toliau. Arba atvirkščiai gali, reiškia, kilti konfliktai kažkokie. Nu, tai tos simbolius reikia, reikia prilaikyti, nes jie gyvi ir jie kelia pavojų.
Tai dėl to, reiškia, aš manau, kad mes turim tokios išmintingos politikos laikytis, kad nebūtinai ir neperspausti, ir nepalikti savieigai tų dalykų. Bet kažkur tai tokia rasti vidurio kelią. O Valdai, dar pakalbėjom apie tai, ką vat, na, ir apskritai Lietuvoje, kur yra iššūkiai, ką galbūt naikinti, persvarstyti panašiai. O kokius ženklus atminties, kokius paminklus jūs matot, kad reikėtų Lietuvoje pastatyti? Nes vienas dalykas yra, na, kažką greuti, perkelti panašiai, o kitas dalykas yra, na, kažką teikti. Ir tas teikti Lietuvoje yra labai sudėtingas, mes ties kiekvienu paminklų lentele kyla daugybė pykčių, diskusijų ir taip toliau. Bet vis dėlto, jūsų požiūriu, o ką mes turėtumėm pastatyti? Nes yra ir daugybė erdvių atsiveria, net ir buvusių sovietinių skulptūrų, pavyzdžiui, vietose, tarkim, Petras Cvirka iškeliavo diskusiją, o turėtų tas skveras kažkuo dar pasipuošti, o gal čia kažkoks lietuviškas simbolius. Tai kaip jūs galvojat, ką mes turėtumėm pastatyti? Čia labai įdomus klausimas yra, bet jisai yra susijęs su nacionaliniu naratyvu. Jis labai čia kelia kai kam alergiją, tas pavadinimas, iškia nacionalinis naratyvas, bet nu, jisai yra. Tai yra valstybės požiūrį savo istoriją, iš esmės. Ir tai nebūtinai jisai reiškia, kad ten universitete tik taip turi būti, kaip mūsų akademikai kartais labai jautri reaguoja tos dalykus. Bet nu, tiesiog valstybė turi savo pasakojimą ir tą pasakojimą tvirtina tais paminklais. Nu, sakykime, jeigu mes būtume turėję dabar didelės nepriklausomybės kovas, tai be abejonės tos tų kovų dalyviai būtų tapę nuošinėmis figūromis. Nu, kaip tarpukarė savanorių kapai, ne? Kažkas tokio švento. Tie žmonės pasiaukojo tam, kad mes dabar gyventume, čia viskas aišku. Nu, tai mes irgi turim tokį Antakalnio kapinėse, tokį memorialą. Ir čia su, niekam turbūt nekyla klausimų ir visos tarptautinės delegacijos ten važiuoja. Bet kadangi mūsų istorija yra tokia ir iš vienos pusės labai sena ir gili, ir iš kitos pusės kartais, reiškiasi, ten nėra tų per daug ženklų, tai mes tada turėtume pagalvoti apie ganėtinai sudėtingą tų ženklų pastatymą. Nu, pateiksiu keletą pavyzdžių. Dabar kiek yra paminklų arba kitokių ženklų Vilniuje, kurie liūdė apie Vilniaus kaip Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, reiškia, centro ir karinio centro, ir politinio, ir valstybinio centro funkcijas. Nu, tai ten tos ten Mindaugo paminklas, ir Gediminui. Turbūt. Nu, gal dabar vat, Chodkevičiui pastatė ten tokį taip, reiškia, ten šalia dailės. Ten visai vietoj, ten Chodkevičių rūmose iš esmės. Ir viskas. O palaukit, kur visi ten tie Radvilos, o kur ten tie visi garsieji karvedžiai, kurie ten turi ką, kaip sakant, papasakoti ir ką parnešti? Kur mes juos turim? Tai kur jie turėtų stovėti? Nu, kad ir Konstantinas Ostrogiškis, o kur jiems paminklą mes turim? Taip, mes Liubline turim Konstantino Ostrogiškio, reiškia, ten Litpolų Grubrigui padarytą tokį irgi ten, tokį, nežinau, kaip jis ten, oriliepas vienasi, reiškia. Tai va šitą dalyką mes turėtume pagalvoti ir tada tos ženklus tokius pastatyti. Nu, paimkim, pavyzdžiui, Stepono Batoro. Kiek jis yra padaręs Lietuvai, Steponas Bataras pabaigė Livonijos karą sėkmingai. Tai 30 metų karas. 30. Universitetas. Nu, ir mes turim gatvę, bet mes neturim jokio tokio rimto ženklo. O dar kiek tokių žmonių mes galime rasti. O Vladislovas Vazas, sakykim, kurios perstatė ir valdovų rūmus, jau paskutinė turbūt rekonstrukcija. Tai mes va, turim tokių žmonių, kurie yra tiesiog užmiršti dėl įvairių priežasčių. Ir, bet jie jų nuopelnais niekas nebejoja. Tai yra akivaizdžiai, tai yra nu, žmonės žinomi kartais pasaulyje, žinomi Europoje, žinomi kaiminiuose šalyse. Tai aš manau, kad mes turėtume tą tokią istorinę politiką, ją reikia formuoti pirmiausia tą naratyvą. O antras dalykas, jį sutvirtinančių ženklus, kuriuose būtų galima papasakoti apie atskirus istorinius laikotarpius arba ten. Geriausia, kai tie žmonės yra susiję su ta vieta. Nu, kad ir Steponas Bataras. Nu, yra ta senoji gatvė, naujoji gatvė. Bet yra jos pradžia, yra ten žiedas kažkoks, tai ne, nu, ten benzino kolonėlė kažkokia padaryta. Bet gal kažkur tai dominuojančiant kalvos, vat gal tą Stepono Batorą padaryti, arba ten, sakykime. Nu ir taip toliau, tai vat reikia čia labai gerai susieti tuos ženklus, nes jie veikia gerai, kada jie veikia sistemiškai. Kada yra ir tas, ir tas, ir tas. Nu, Kaune yra Žukausko gatvė, ne, nu taip pat, pavyzdžiui, Žukausko kažkokį ten pastatyti, ne, pirmo, na, prie pirmo, ar ten prie antro namo. Tai vat mes turime tokius ženklus statyti, kad mūsų turėtume tą gilesnį truputį istorinę sąmonę, nes mūsų labai sekli. Mes labai sekli, aš kadangi esu dirbęs truputį su lenkų studentais, tai
skirtumai, ne? Nu, pas mus dar žino ten tuos visus, reiškia, mūsų kunigaikščius, ir paskui žino, reiškia, naujausius laikus. O kas ten tarpė, tai sunkiai. Bet tas gerėja, reiškia, nes va, Sirakausko palaidojimai ten atsiranda, ne, tų sukylėlių kažkokie tai. Dar ten į kokios baro konfederacijos mums toli, bet yra Lietuvoje trys paminklai su to susiję. Ir ten yra prie jų parašyta baro konfederacija. Kas ta konfederacija? Niekas ten nežino. Tai vat mes dar turim labai daug padaryti, nes kuo stipresnė istorinė sąmonė, tuo mes atsparesni dezinformacijai. Mhm. Valdai, pabaigai galbūt tas klausimas apie tai, kad, na, štai, kai kurie paminklai jau iškeliauja iš tų savo buvusių erdvių, atsiranda ar tai pagrindinėse vos ne miesto aikštės, kaip jūs minėjot, pagrindinėje matomoje vietoje gyvenvietė ar kažkur mieste atsiranda laisva vieta. Ir iš tikrųjų yra diskusija, ką su ją nuveikti, kaip ir vat, minėjau Cvirkos ar ne paminklo klausimas Vilniuje kabo, ką toje vietoje daryti. Tai ar vis dėlto tose vietose mes turėtumėm pastatyti, na, kažkokius to lietuviško istorinio panteono ar ne narius, kurie simbolizuoja tą mūsų istorinę praeitį. Nes yra nuomonių, kad sako, nu va, vietoj vieno balvono pastatėm kitą balvoną, ar ne? Ar vis dėlto tos erdvės turėtų būti, kurios yra centre, kurios yra matomos, to jos turėtų būti išnaudotos mūsų naratyvo statybom, ar vis dėlto geriau tas vietas, kur buvo tie sovietiniai paminklai, jau jas, na, likvidavus tos paminklus, palikti ramybei ir jau ieškoti geriau kitų erdvių, kaip jūs galvojate? Aš tai manau, kad tas pačias erdvės reikia išnaudoti, nes, nu, kaip galiu daug ką pakeisti, bet ne gatvių tinklą arba ten aikščių kažkokį išsidėstymą. Negali to pakeisti, nes miestas gyvas, statosi, užsistato, auga, užima tas erdvės ir bile kurgi nestatysi tų paminklų. Tai aš manyčiau, kad čia reikėtų iš tikrųjų, bet kartais reikia paminklo ne tik tai žmogui kažkokiam, tai didvyrių grupiai, bet kartais vertybėm. Ir, vat, sakykime, mes dabar turim čia prie mūsų Seimo tokį fontaną, ne, ir ten, nu, ką su juo daryti. Tai, pavyzdžiui, mano supratimu, ten būtų labai gražu pastatyti paminklą Respublikai. Nu, Respublikai. Ne, vat, mes vadinamės Lietuvos Respublikai. O kas ta Respublika? Iš kur tas ateina? Kažkoks romėniškas dalykas, kažkokie žmonės, kurie kūrė tą valstybę, kažkokia tai ten demokratija, ne, tai gali būti. Tai gali būti tų idėjų tokių ir visai įdomesnių ir sakykime, šiuolaikinės išaiškos priemonės yra tokios turtingos, kad tu gali padaryti nepaprastus dalykus, aiškiasi, visiškai net kur fantazija mūsų neneša. Bet mes labai dažnai tą padarom be gilios minties, arba ta mintis yra taip užkoduota, kad jinai neveikia. Nu ir tada jinai duoda priešingą efektą. Tada žmonės sako, kas čia per nesąmonė? Nu kas čia dabar yra ten mūsų? Prisimenu, čia toks skandalas, kardos lapą žmogus rado ir prasinešė namo tarp visiam išklot. Pasirodo, čia buvo meno kūrinys, aiškintis bangą. Nu, čia kaip pavyzdys, aiškiai. Tai, vat, yra problema ta, kad kartais tos modernios priemonės, jos yra tiek labai giliai simbolizuoja, kad nors, kad ten tik pats tas dailininkas supranta ir tada jisai netlieka to funkcijos, nepadaro to. Tai dėl to negalima taip jau visko suvaryti, kad čia tik tai, reiškia, tik didvyrį vieną nugriovė, kitą pastatė. Gal ten gali būti koks nors ten susitaikymo aikštė pavadinimas, ar koks nors, gali būti ir tokių visai įdomių idėjų. Tai aš būčiau už tą platų prieimą ir tikrai gal kartais reikia rasti tokius sprendimus, kurie mums šiandien yra labai svarbus, atstovauja mūsų trūkumus, gal mums trūksta meilės, gal šilumos, gal kartu bendravimo, gal dar kažko, reiškia, gal pasiaukojimo, gal dar taip. Tai, bet tie paminklai, jie iš esmės yra mūsų požiūrio į savo praeitį, dabartį ir ateitį išraišką. Ir mes turim suprasti, kad mes turime būti kūrėjais šitoje vietoje ir tada mes, manau, tokiais ir tapsim ir tie žmonės vaikščios ir džiaugsis ir po 100 metų tie paminklai, kuriuos mes dabar pastatom, jie bus tokie patys svarbus arba bent jau gražus, jeigu jau nesvarbus, nes nu, keičiasi tie dalykai. Kiekvienas naujas karas nustumė prieš tai buvusi karą į nežinį iš karto, taip natūraliai gaunasi. Ir paskui tiem, kas žmonėm ten kažkas šventa buvo, mums dabar gal nelabai šventa. Bet kuo tas kitimas bus nuosaikesnis, kuo tos formos bus tvaresnės ir kuo mes tą procesą sugebėsim geriau valdyti, tuo sveikesni bus. Nes paminklas pats savaime nėra tiek vertingas, kiek tai, kaip jisai veikia žmonės. O tas poveikis žmonėm yra svarbesnis. Ir todėl, reiškia, tas labai tokie, vat, teko vat, būt ne taip senai Šiaurės Makedonijai,
Ir ten tokie didžiuliai Aleksandro makedoniečio, ten tokie, reiškia, tų makedoniečių, tokie didžiuliai paminklai. Nu, jie tikrai siauba kelia. Ten ir taip varšas tas kraštas. Ir dar tos plytelės ten subirėjusios, reiškia, tie monstrai tiesiog prislėgia tą žmogų. Reiškia, jų poveikis tiem žmonėms sako, kažkada jūs buvo dideli, ar jūs mato, kokie jūs niekingi esat. Tikslas buvo jos pakelti, o realiai kad prislėgia jos. Ne? Tai va čia tas poveikis, kaip tas paminklas veikia žmogui, jis yra svarbesnis negu pats daiktas, nes jis yra žmogaus rankų kūrinys. Bet jeigu tas poveikis yra geras, jeigu jis pralinksmina žmogui, jisai priverčia susimastyti, skatina pakilti mintimis, yra suteikia tam tikros informacijos ten, kaip tie žmonės ten atrodė, tai va čia yra esmė. Valdai, ačiū, kad šiandien buvot pas mus laidoje. Priminsiu žiūrovam, kad šiandien pas mus svečiavosi istorikas ir Seimo narys Valdas Rakutis. Su juo kalbėjomės apie sovietinį paveldą ir paminklus Lietuvoje. Ačiū visiems, kas žiūrėjot, ačiū visiems, kas remiat mūsų naujojoj, mūsų platformai per Contribee. Mes susimatom po savaitės. Iki.